Baltijos rankinio lygoje paaiškėjo 2022-2023 metų sezono dalyviai. Kaip ir praėjusį sezoną, Baltijos rankinio lygoje rungtyniaus 13 komandų, po 5 iš Lietuvos ir Estijos bei 3 iš Latvijos. Baltijos lygoje Lietuvai ir toliau atstovaus 5 klubai išlaikė kvotą pagal praėjusį sezoną pasiektus rezultatus. Baltijos rankinio lygoje rungtyniaus praėjusį sezoną bronzos medalius iškovoja Vilniaus Šviesos rankininkai, taip pat į finalinį ketvertą patekęs Klaipėdos Dragūnas bei Kauno Granitas Karys ir Alytaus Varsa. Lygoje debiutuos Vilniaus Amber komanda, kuri pakeis HC Vilnių. Pasikeitusi Baltijos lygos varžybų sistema įtakos ir Lietuvos čempionato tvarkaraštį. Rungtyniaujantys klubai Lietuvos čempionatą pradės nuo pat sezono pradžios. Praėjusį sezoną Baltijos lygoje rungtyniausios komandos kovo šalies čempionate pradėjo tik nuo atkrintamųjų varžybų. Reguliarusis Baltijos lygos sezonas startuos rugsėjo 24 dieną.